pasirinkote būtent policiją? Juk galėjote būti ugniagesiu arba eiti į kariuomenę? Ką aš savo žinau, kad aš jau 10 klasėje žinau, kad aš būsiu policininku. Ir iš kur tas atėjo, dėl ko, nežinau. Kaip tik laikas buvo, kai iš milicijos, milicija keitėsi į policiją, tas laikotarpis, ir tie pirmi policininkai atsirado, ir tos žalios uniformos, dar mašinos baltai juodos buvo. Ir galbūt dėl to, kad senelis kažkada buvo kariškis tarpukario Lietuvoje, bet mes su juo apie tai iš vis turbūt niekada nesam kalbėję. Tai matyt, nežinau, ar genuose kažkur likę, ar dar kažkas. Tikrai jokių dvejonių nebuvo, žinojau, ko būsiu, žinojau, ko reikia egzaminam, žinojau, kad reikia ir fizinio parengimo, ir ruošiausi, tai buvo tikslas ir aš tą tikslą pasiekiau. Užimate gana aukštą postą. Ar lengva turėti tikrų draugų? Pažįstamų, taip, draugų, ne. Nesakau, kad aš neturiu draugų, taip aš turiu, bet turbūt reikia suprasti, kad tas darbas, kurį mes dirbam, aš kalbu ne tik tai apie save, tos pareigos, kurias mes užimam, tos pažintys, galbūt tam tikrais atvejais ta įtaka, kurią mes turime, suponuoja tai, kad mes turime daug pažįstamų, bet tai nėra draugai, tai yra, galbūt galim vadinti tai draugai mūsų tos pozicijos, mūsų vietos, o tikri draugai tai tie, kaip aš sakau, suolo draugai, kiemo draugai, su kuriais šiandien dar susitinkam, su kuriais bendraunam. Taip, turbūt vienos, geriausio atveju 2 rankų pirštų galėčiau suskaičiuoti tuos tikrus draugus, kuriam gali bet kada paskambinti, kuris iš tikrųjų, aš žinau, kad kai aš nebūsiu šitos įpareigos, jis irgi pakels mano telefono rakelį ir jeigu man kažko tai reikės, tai tikrai padės. Turite 3 sūnus. Ar esate griežtas ar atlaidus tėtis? Ne, tikrai nesu griežtas, tikrai buvau griežtas, labai griežtas. Ir turbūt vyriausias gavo labiausiai griežtumo, vidurinis mažiau, jauniausias labai mažai, bet nežinau, matyt, kaip čia atsitiko, bet kad to griežtumo dabar nelabai reikia. Tikrai susišnekam, tikrai susitariam ir ar dėl kambarių tvarkymo, ar dėl pamokų ir pakankamai gerai mokosi ir namie irgi susitariam, kas ką turi daryti, kas indus plauna, kas sniegą kieme valo, kas dar kažką, tai tikrai tokių problemų nėra. Turite 3 sūnus. Ar randate tokių dalykų, kurių galėtumėte pasimokyti iš vaikų? Galbūt ramybės. Ramybės, turbūt mažesnio jaudinimusi, pergyvenimo dėl darbo, dėl kažko, tai dėl namų, sakykim. Bet aš manau, kad ateis laikas, kada jie irgi ir pergyvens, ir jaudinsis, ir galbūt, kol tu esi jaunas, kol tu neturi šeimos, kol tu atsakai iš esmės už save, tai tu esi, šiek tiek iš tikrųjų ramesnis ir tu nesuki galvos. Tačiau, kai tu turi šeimą, kai tu turi vaikus, kai tu esi už juos atsakingas, galų gale ir pareigos tam tikrą prasme įpareigoja. Tai turbūt sakau, turbūt tos ramybės, nes jos iš tikrųjų labiausiai reikia. Už kokius buities darbus namuose esate atsakingas? Sniegas, žolė, knyga, šeima, tikrai namie ne viršininkas aš. Ką man liepia, tą darau iš tikrųjų. Mano žmona yra policininkė ir jau daugelį metų dirba policijoje, aš dabar bandau paskaičiuoti kokie 17-18 metų. Tai jinai puikiai supranta, kas yra darbas policijoje ir ką tu per visą dieną veiki. Ir pačiai irgi teko pakankamai daug pamatyti. Tai turbūt tas duoda tą supratimą, kad tikrai galiu būti vakare pavargęs, galiu būti piktas ir tai yra normalu. Kaip leidžiate laisvalaikį su šeima? Knyga, televizija, kopiate į kalnus, slidinėjate ar važinėjate dviračiais? Televizija ne. Jau kalbėti apie mane, apie žmoną, tai toks dalykas mums beveik neegzistuoja. O jau kalbėti apie mane asmeniškai, tai man yra knyga, man yra sportas, čia mano pagrindinis laisvalaikis. O jeigu apie mūsų šeimą kalbėti, tai tikrai mėgstam teatrą, mėgstam kiną, mėgstam slides, mėgstam dviračius, mėgstam į gamtą išvažiuoti, atostogų, mėgstam sąskrydžius. Į sąskrydžius praktiškai turbūt į didžiąją dalį mes vykstam su visa šeima, nuo pačių mažiausių, kai tik vaikščiot pradėjo, iki dabar. Tai tikrai aktyvus laisvalaikis. Kaip namuose jūs vadina žmona ir vaikai? Žmona aš dabar galvoju, Linukas gal. Va, o vaikai tėtė galvoju šaukia. Na, jeigu jau nieko negirdžiu, tai sako Linai. Tai tada jau užgirsti iš tikrųjų, kad kai kažkur būni nuplaukęs ar į šalį visiškai. Sportas jūsų gyvenime užima tikrai nemažą dalį. Ar surandate tam laiko? Jeigu žmogus kažko nori, jis yra 100 priežasčių,
kaip to pasiekti arba tą turėti. Ir jeigu žmogus nenori, jis yra 100 pasiteisinimų, kad jisai kažko negali, kad jisai kažko nespėja, kad jam kažkas nepavyksta. Tai aš žinau, kad aš noriu sportuoti, ne dėl to, kad aš būsiu dideliu sportininku, tikrai iš jo nebūsiu, kadangi laiko per daug neturiu, kadangi galų gale man jau ne 20 metų, bet tai yra labai geras atsipalaidavimo būdas. Nes tu pabūni vienas, niekas tau netrukdo ir iš tikrųjų tas sportas, kurį aš sportuoju, jisai labai yra gerai, kad jį gali sportuoti ir šiltų ir šaltų metų laiku. Tau nereikia, sakykime, kažkokios komandos, jeigu kalbėt būtų tai futbolas ar krepšinis, kur tu turi prisiderinti, kur tau reikalinga salė. Tai aš sportuoju tokį sportą, kur tu gali sportuoti vienas, nori daugiau, nori mažiau. O kaip dažnai lankote sporto salėje? Aš stengiuosi 6 kartus per savaitę. Sekmadienį dažniausiai palieku laisvą, bet vėlgi tai priklauso nuo aplinkybių. Jeigu aš noriu, tai galiu skirti tam ir sekmadienio kokį pusę valandos. Kiek atsispaudimų galite padaryti? Gal 50, gal 80, nežinau. Ta prasme, nesu bandęs, gal 100. Esate sportiškas, uniformuotas, užimate aukštas pareigas. Tipinis tvirto vyro paveikslas. Tačiau ar esate jautrus? Ar galite nubraukti ašarą, pavyzdžiui, kad ir žiūrėdamas liūdną filmą? Turbūt galėčiau. Tik matyt problema ta, kad aš nelabai žiūriu tų filmų ir... Bet susijaudinant, kai matote, pavyzdžiui, sūnų grojantį. Taip, ir patinka, ir paprašau, ir kad pagrotų. Ir jeigu matau, sakykime, iš tikrųjų kažkokią situaciją gyvenime, nebūtinai mes kalbam apie filmą, yra natūralių situacijų ir mūsų darbe, tai be abejo susikraudini ir tu supranti ir įsijauti į tą žmogų, bet kas yra mūsų darbe policijoje, jeigu aš lyginsiu pirmą savo darbo dieną, pirmus metus, kai tu iš tikrųjų į viską įsijausdavai, į viską reaguodavai visai kitaip ir ten turbūt kas antrą dieną tą aš galėdavo riedėti. Tai vis tik užsiaugini tą skūrą ir tu supranti, kad tu negali įsijausti kiekvieną situaciją, nes paprasčiausiai tu neatlaikys, tavo organizmas neatlaikys tiek tų pergyvenimų, nes per dieną daugelis iš mūsų policininkų, man dabar mažiau problemų yra, bet yra mūsų darbuotojų, kurie kasdien vyksta įvykius, kurie mato lavonus ir turbūt ne pačiai geriausiai atrodančius, ir sutegusius, ir paskendusius, ir pasikorusius, ir ko tik tai nori. Tai jeigu tu viską priimsi giliai į širdį, nežinau, turbūt ten po savaitės norėsi nebegyventi. Tai mes turim išmokti, tam ir psichologai policijoje yra, ir kapelionai, tam yra mūsų kolegos, tam yra sportas galų gale, kad tu galėtum atsipalaiduoti. Tu turi įsijaust, bet tik tai iki tam tikros situacijos, iki supratimo turbūt tos situacijos, bet kiekvieną kartą mes matom vaikų paliktų, neprižiūrėtų ir ko tik tai nori. Tai per daug įsijaust tikrai negalime ir nereikia, nes tai bus turbūt kenksminga. Taip, tai bus pačiam sudėtinga. Ar tikite horoskopais? Aš žinau, kad jeigu apie horoskopus, tai jeigu netyčia kažkas skaito, taigi paklausai iš tikrųjų. Ir jeigu kažkokį pasako dalyką, tau nesiseks, galvoju, tai nesąmonė čia tas. O jeigu pasako, kad seksisiu dar visus metus, galvoju, tai gerai, ir kažkaip ir nuotaiką pakelia. O kuo tikiu, savim tikiu. Savim tikiu, savo šeimą tikiu. Visi 3 sūnūs skambina fortepijonu, kaip atsitiko, kad jie pasuko į muziką. Aš šiaip mokiausi kažkada groti gitarą, kažkiek grojau, bet tikrai pamiršau. Mokiausi ne muzikos mokyklai, mokiausi privačiai ir dabar bijau meluot, bet gal 14 dainų tikrai galėdavau sugroti, bet dabar be šansų, nebeatsimenu kaip tai buvo. O vaikai tai iš tikrųjų nusprendėm, kad turėtų groti, turėtų sportuoti ir dėl grojimo, tai čia žmonos iniciatyva, dėl sporto mano iniciatyva. Ir reikėjo visiems praeiti tą dalyką. Sunkiausia, kaip aš sakau, buvo matyti vyriausiam. Turėjo fortepijoną groti, turėjo karatė sportuoti. Taip ir gavosi. Fortepijono mokyklą pabaigė, 10 berods metų karatė sportavo ir paskiau patiko pačiam ir dar gitarą groti išmoko. Nežinau šiandien, kaip ten jam sektųsi, matyti kažką aišku sugrotų. Vidurinis sūnus, aš dabar net neatsimenu, ar jisai pats nusprendė, ar mes labiau nusprendėm, kad gitarą mokintųsi groti. Irgi pabaigė mokyklą, mažiausias, vėl iš tikrųjų neatsimenu kodėl, bet buvo toks sprendimas, ar čia jo, ar čia mūsų, kad fortepijonu turi groti. Tai mažiausias irgi šiai dienai mokosi ir esu tikiuosi, kad iš tikrųjų, kad pabaigs. O jums pačiam nekilo noras išmokti skambinti fortepijonu? Nori pamokyti ir liepia ir atsisėsti, ir pabandyti, ir pagroti, bet aš pats suprantu, kad ką tu ten pagrosi, nieko ten nepagrosi. O su gitara irgi tikrai neatsimenu, tai buvo metų kokie
turbūt 25-7 gal atgal, tai užsidegiau, pabandžiau, pavyko, buvo gerai, klasiokas dar vienas grojo, o paskiau kažkaip praėjo noras, tą gitarą į kampą nutrimpiau, dabar gal palėpė kažkur yra, dar kažkada už, kaip dabar atsimenu, 16 rublių pirkta. Tai... Kažkada išsitrauksiu. Jau nesitrauksiu ten, jau, jeigu išsitrauksiu kažką kitą, bet turbūt, kad ne, nes viskam reikia laiko. Šiaip mano principas, kad jeigu tu darai, tu turi daryti puikiai. Va, tai pabandyti pagrot, kad ten vieną posmelį išmokti ar vieną dainą, klausimas ir tikrai reikia vargti, o jeigu norėt gerai išmokti, tai aišku, reikalingas matyti tas, kas pamokytų, tas, kas su manim būtų kažkurį laiką ir mes suprantam, kad čia turbūt ne savaitė, čia ne mėnesis reikalingas. Aš pats žinau, kad man irgi tam laiko reikėtų, bet didžiausia bėda, kaip aš ir sakiau, jeigu tu nori, tai šiai dienai gal turbūt labiau nenoriu, negu noriu. Kada paskutinį kartą Linas Pernavas statė Senį Besmegenį? Besmegenį stačiau, žinokit, aš dabar jau vėlot koks mėnesis, porą gal atgal. Tai tikrai statėm, tikrai gavosi, žinau, kad ir fotografavom ir paskui jisai nuvirto po kelių dienų, bet gavosi ten tobulas ir su šalikais, ir su kibirais, ir su šautuvais, ir tai tikrai darėm. Kai tik tai yra galimybė, einu su vaikais ir statau, nes kažkam tai reikia užkelti tą visą kamuolį antrą, trečią. Tai aš esmės tas būnu ridentojas ir kelėjas, nepošėjas. Rankas dalipdau, jeigu reikia, ten kokias kojas, ten ar dar kažką, bet morkas dėti, ten sagas daryti, kibirus, ten dar kažką, čia jau ne mano reikalas čia. Vaikai ir šiais metais, turbūt kaip paskutinį keliam, kažkokį gerą šaliką iš namų ištempė, net kaip ten gavosi, sako, manęs klausė, aš neatsimenu, kad klausė, bet vienu žodžiu. Darom, tikrai darom ir dar su mažesniu ir pilis statom, viską darom, ir palakstom, ir futbolą vasarą palošiam, ir krepšinį, kai galim su kiemo vaikais, nes turiu didelį kiemą, tai turiu menį, kad yra pievutė, kur kamuolį paspardyti, yra krepšys, kur galima pamėti, tai susirenka. Kai kurie ir kaimynų vaikai ateina, ir vaikų draugai. Tai tiek, kiek galiu, tiek, kiek sugebu, tai iš tikrųjų mes kartu būnam ir dalyvaunam.